Nors Trakuose vykstančiame pasaulio jaunimo iki 23 metų irklavimo čempionate Lietuvos atstovams nepavyko pelnyti apdovanojimo, sekmadienio finalai teikia vilčių, kad auga pajėgi ir perspektyvi irkluotojų karta, kuri tikrai dar padovanos šaliai medalio aukščiausio rango varžybose. Merginų porinių dviviečių varžybų finale viltis buvo siejamos su Ievos Adomavičiūtės ir Mildos Valčiukaitės pora. Birželį laimėjusios Europos jaunių čempionatą 1994 metais gimusios irkluotojos sugebėjo įrodyti, kad ir gerokai vyresnių varžovių kompanijoje yra vienos iš favoričių. Rungties nugalėtojomis tapo Austrijos sportininkės, antrąją vietą užėmė Graikijos, trečiąją Baltarusijos atstovės. Lietuvos irkluotojos įveikusios distanciją per 7 minutės 24 sekundės planetos čempionate liko ketvirtos. Kadangi prieš čempionatą nesitikėjome būti ketvirtos, tai iš dalies labai džiaugiamės tą ketvirtą vietą, bet giliai širdies skaudu, kad nesame trečias. Kaip manot, ko pritrūko? Gal pritrūko patirties, nes iš tikrųjų visos varžovės buvo vyresnės, o kadangi mūsų tai tik mano antras, Mildos trečias pasaulio čempionatas, tai tikrai patirties pritrūko. Pats plaukimas, startas atrodo irgi buvo šiek tiek neužtikrintas, tai ir pakišo koją. Galbūt iš dalies taip, nes išėjome iš starto tikrai prastai, ėjome iš pradžių šeštas, bet po to atsidėjau, pasivėjome ir kažką aplenkėme finale. Ar jautėsi lietuvių palaikymas tautiečių, nes čempionatas visgi Lietuvoje vyksta? Manau, labai jautėsi ir ačiū visiems ir galims, nes įplaukė tribūnas ir jau girdi, kaip šaukia, tikrai labai nuostabu ir tikrai labai užveda. Įmanoma tą jausmą palyginti su ko nors? Pirmą kartą turbūt tai jautėme, tai aš taip pat labai norėčiau padėkoti visiems sirgaliams. Merginos dabar turės savaitę poilsio, rugpjūčio mėnesį Bulgarijoje gins pernai iškovotą pasaulio čempionių titulą. Ten vyks planetos jaunių pirmenybės. Pagrindinėme finale kovojo ir vaikinų porinė dvivietė – Dominykas Jančionis ir Aurimas Adomavičius. Drauge irkluojantis tik antrą mėnesį sportininkai pateikė malonę staigmeną, kai pusfinalyje prasimušė į finalininkų kompaniją. O finale praleido į priekį tik pasaulio čempionais tapusius Naujosios Zelandijos irkluotojus. Sidabro medalius iškovojusius Vokietijos sportininkus, bronzą pelniusius italus bei ketvirtoje vietoje likusią Olandijos dvivietę. Taip tikėjomės, man atrodo, tokios vietos daugmaž, 5-6 vietos. Čia gal labiau sveikinti reikėtų, o neliūdėti. Patekom į finalą. Labai gerai. Jauni labai. Ko visgi pritrūko, kad galima būtų lipti aukščiau? Ar būtent tos patirties, ar dar buvo dar kiti dalykai? Gal ant geresnio oro būtume geresnę vietą užėmę, nes buvo takas prastesnis mums. Bangos papuolė nuo Zelandų, nuo vėjo. Kaip vertina tai, kad čempionatas vyko Lietuvoje? Ar jautėsi tautiečių palaikymas? Taip, labai jautėsi, ypač pusfinalį, labai girdėjosi, buvom arti tribūnų, viskas labai girdėjosi ir labai padėjo. 5. vieta puikus rezultatas poros, kuri dar 3 metus galės varžytis jaunimo čempionatuose. Artimiausias Dominyko ir Aurimo startas rugpjūčio pabaigoje vyksantis šalies suaugusiųjų čempionatas ir rugsėjį numatytos Europos suaugusiųjų pirmenybės. Vilčių teikia ir 8-vietės pasirodymas. Mūsų šalies vaikinų komanda pasaulio čempionate liko 10. Tačiau irklavimo specialistai džiaugiasi, kad pavyko suburti tikrai perspektyvią komandą, kuri artimiausioje ateityje galės nudžiuginti gerais rezultatais. Aš vertinu, kad visi mūsų sportininkai pasirodė pagal savo galimybės, kad jie padarė viską, ką galėjo ir jų rezultatais tikrai esame patenkinti. Aišku, visi nori medalių, bet mūsų dvivietė porinė mergaičių buvo 5 metais jaunesnė ir tai jos buvo 4, tai aš skaitau fantastinis pasirodymas. Dvivietė porinė berniukų irgi sustartavo puikiai. Ir jiem tiesiog trūksta tos patirties tarptautinių varžybų, kadangi tai naujai suburta įgula. Ir manau, A finalas tai tikrai yra džiugu, ką jie yra pasiekę. 8-vietė mūsų suformuota, bandyta formuoti metus laiko, bet tokiam sastatėjai irkluoja porą savaičių. Jų laikai su kiekvienu startu vis gerėja, taip kad aš skaitau, kad mūsų komanda tikrai parodė viską, ką gali pagal savo galimybės.